Dabar sugeneruosime atsitiktinių skaičių sąrašą. Pradžiai susikūrėme tuščią sąrašą. Tiesiog laušiniai skliaustai tušti. Ir išsikviečiame atsitiktinių skaičių generavimui skirtą modulį. Import random. Random, aš žinau, kad toks modulis yra ir apie jį plačiau galima pasiskaityti Python dokumentacijoje, pavyzdžiui, svetainėje docs.python.org. Yra kampe modulių sąrašas. Tų modulių yra prikurta daug ir įvairiems reikalams. Tame tarpe ir random pagal R raidę. Random. Trumpas aprašymas, o įėjus į vidų išsamus paaiškinimas ir įvairių funkcijų naudojimo dokumentacija. Taip, ir toliau mes prasuksime ciklą for i in range, tarkim, 10. Nu, užteks mažiau, užteks, pavyzdžiui, 7. Sąrašas 2. Pridedam po vieną elementą. Yra tam skirta funkcija append. Netaip prašiau, pastaisau. Paspaudžiau Enter, o kai aš turėjau tą funkciją, man reikėjo tiesiog padėti skliaustelį. Ir append random randint. Reiškia, dabar naudosime random modulio randint funkciją, kuri mums sugeneruoja sveiką skaičių iš nurodyto intervalo. Tai tebūnė tai triženklis skaičius nuo 100 iki 999. Taip. Pirmin. Ir žiūrim, kad turim sąrašas 2. 7 atsitiktiniai skaičiai. 3 ženkliai. Gerai. Turim dabar 2 sąrašus. Sąrašas ir sąrašas 2. Pabandom juos sujungti. Sąrašas plus sąrašas 2. Taip, tiesiog galima juos elementariai sudėti. Optimaliau būna, norint, tarkim, jeigu mes norim sąrašą šį papildyti skaičiais iš sąrašas 2, tai yra speciali funkcija vėlgi, sąrašas taškas tab extend, kuris skirta papildyti elementais iš kito ar tai sąrašo ar panašaus domenų struktūros. Sardu. Taip, žiūrim, kas dabar yra sąraše. Taip, yra buvę elementai ir naujai prijungti elementai. Būtų įdomu, kaip dabar mes papildėme sąrašą, o mums gal norėtųsi paimti tik tais dalį sąrašo. Sąrašas. Ir paimti tik tais skaičius nuo 10 iki 779. Tam yra speciali sintaksė. Tarp lauštinių skliaustų mes galime išvardinti sąrašo pjūvį. Pjūvį geriausiai įsivaizduoti skaičiuojant skirybos ženklų sąrašo. Čia yra nulinis skirybos ženklas, pirmasis lauštinis skliausas, paskui, reiškia, nulis, vienas, antras kablelis, trečias, tai va, nuo trečio kablelio, paskui dedam dvitaškį, iki ketvirtas, penktas, šeštas, septintas. Iki septinto kablelio mums atpjaut turėtų būtent šitą masyvo dalį, sąrašo dalį. Taip, taip ir padarė. Galbūt kiek baisokai atrodo šitas mano skaičiavimas. Pabandom pjaustyti tada nuo pradžių, ne iš vidurio. Sąrašas. Nuo pradžių pjaunant pirmojo, reiškia, pirmosios pozicijos vardinti nereikia. Iškart dedam dvitaškį ir nurodom, iki kurios vietos mes norime sąrašą atpjauti. Kaip minėjau, skaičiuot patogiausia pagal skirybos ženklus. Pirmasis skliaustas 0, paskui kableliai 1, 2, 3, taip toliau. Tarkim, norim atpjauti iki čia. Tai čia irgi bus trečias kablelis. Tai reiškia, iki trečios pozicijos mums atpjovė pirmus 3 skaičius. Galima taip pat sėkmingai atpjauti ir kelis paskutinius skaičius. Sąrašas. Tik reikėtų atsiskaičiuoti, kiek čia tų kablelių bus. Pas mus galima atsiminti. Buvo 4 skaičiai ir pridėjom dar 7.
iš viso 11 skaičių, jos skiria 10 kablelių. Tai tarkim, mes norim du paskutinius skaičius. Iki jų bus, turėtų būti bent jau 9 kableliai. Ir paskutinio skirtuko net nereikia įvardinti, kad žinom, kad nuo tos vietos visus skaičius mums atpjaus. Kad būtų patogiau, kad nereiktų visada viso sąrašo skaičiuoti nuo pradžių, jeigu mums norisi tik paskutinių dviejų ar trijų elementų, galima skaičiuoti nuo galo. Tiesiog tada rašomas minus, pavyzdžiui, minus du elementus. Tai reiškia, du paskutinius elementus atpjaut, gavom lygiai tą patį. Gerai. Taip pat galime sužaisti ir imant nuo pradžių, pavyzdžiui, sąrašas. Žinom, kad norim sąrašo nuo pradžių iki išskyrus paskutinių trijų elementų. Taip, ir gavom, reiškia, visus elementus išskyrus šitos tris paskutinius. Aišku, galima sąrašo kažkurį konkretų elementą iškviečiant naudoti tą minusinio, tai yra skaičiavimo nuo galo principą. Tarkim, kai mes norėjome pasiimti sąrašo elementą štai šį. Tai būdavo antrasis elementas pagal kompiuterinį skaičiavimą, nes pirmas elementas yra 0, antras 1, trečias 2. Tai čia būtų 2 elementas. Bet čia konkretus vienas elementas, nebe sąrašo pjūvis. Ir taip pat galima antrą nuo galo pasiimti. Sąrašas minus 2 bus antrasis elementas nuo galo. Atkreipiu dėmesį, kad čia buvo skaičiuojant nuo pradžių pirmasis elementas. O čia jau nuo galo. Jis iš tikrųjų, žmonių kalba buvo trečiasis, o čia jau nuo galo jis iš tikrųjų ir yra antrasis. Ta aritmetika, pradedant skaičiuoti nuo nulio, šiek tiek maišosi kartais, bet naudojant dažniau priprantama. Taip, užteks tam kartui.